rūpinės ir rūpinį nieko apie liuotą. Ha, ha, tai dažas mano šluoja. Kas laimai šluoja? Čia vieną valandą viską gali padaryti, o tu visą rytą gaišuoja. Ai, jo, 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 tu taip atrodo. Prieimi čia visokį, paskiau iš visų pakampių pakrašimą. Gana jau, gana kalbėti. Eik geriau liuoktis, veršis pagirdyti, vištas žasis paleisti. Ir man duona, kad atveju. Bet įspės, įspės. Ne, nu vienas vargas su ta šeimyna, aš nesuprantu, nu, aprėdyk jos pamatyti ir dar algą sumokė. O naudos, naudos taigi visai mažai, ne, vat kiek laikai bernų, nugi tiek laikyk ir mergų, nu tada bus šiaip taip. O jeigu katram netenka poros, taigi viskas bus negerai. Oi, kad tik greičiau vis laukčiau aš to gaspadoriaus. Mano tie sūnus nugi visai dar kūdikį. Vienas turi tik tai 15, kitas 17, tretysis 19 metų. Tai argi su tokiais, kad nors pasiruokuosi, argi pasiriedavosi. Vėjai ir gana. Antri metai, kaip numirė, viešpatė daug dangų, mano nabašnikas. Tu eina jis ten kur. Skaučiais man įkyrėjai. Būdavo pareis girtas iš karčiamos ir toj reikia. Hei, boba, ateidien dum. Padeda lasdos gal ant grindų, per kurį būtinai turėdavau peršokti. Jeigu ne, taigi muždavo. Pradžioje nenorėjau klausyti, bet kelis sykius gavusi į kailį, šoko per lasdą kaip voveris. Tokio nebuvo ko ir gailėti. Taigi ir po keturnį dėlio būčiau ištekėjusi. Bet nors esu visai daili moteriški, vienok niekas nenorėjo mane siimti, nes nesitikėjo rasti pinigų. Vardama savo vienau tik tai myslėjau, na ką čia man tokio padarys? Palau. Pasijėmusi smilčių kodinę, apdėjau viršų sidabriniais rubliais, kurių 30 buvau pakavojusi nuo nabašinio. Ir pastačiau tą podinę po lovą. Mano karusė šlavinėdama aslą, patenėjo tos sidabrinius ir visiems apskelbė, kad aš turiu puodą sidabrinių rublio. Ir atsitiktų man stebuklas. Nepraėjo ne savaitę, kai pradėjo lankytis berneliai. Na dabar tai jau aš žinoma pučiuosiu. Ir bet ką žiūrėti, taigi nenoriu. Iš visų labiausiai man tai patinka siuvėjas bitė. Pasiimčiau į barsukovą. Nu, tas nors ir rusas, bet vis dėlto mokytojas, šviesus žmogus. Būčiau ponia mokytojienė. Ir visi ponai man ranką bučiuotų. Viskas būtų gerai su tuo barsukovu, bet jeigu nebūtų jisai tokiai knarklys. Vat švokščia pro tą savo sugadintą nosį. Matyti, judošis bus vuostis visokiausių kvapų jaunystėje. Oi, ne, nenoriu aš jau. O kokiegi man nauda iš to prasakovo? Oi, vilka vidiu, o vilka sanava per kiemą barsukovas ateina. Jėksiu paikuošiu, jėmasiu tą vyrui. Хорошая, любимая моя, поёт. Ну где же ты? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Ну где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Ну кто тебе сказал, что нынче осень и золотые листья на земле? Ну кто тебе сказал, что ровно в осень я не приду, любимая, к тебе? Ну где же ты? Ай, чирайка!
Kaip gyva mano mėliausi vaikatinka. Ačiū už labą dieną. Sveika, esu ačiū sveika. Prašom sėsti. Oi, visus metus galėčiau stovėti prie tokios gražios moteriškės. Tamsai ilgai nestovėdamas, pavalgtum ir vis tiek turėtum atsisėsti. Sėskime. Na, na, prisėskime. Oi. Oi. Kaip mėla sėdėti prie tokios gražios katinkos. Todėl tamsta mane kate vadini? Oi, dėdė, dingi dieve. Dingi dieve. Aš tamstos tikrai niekaip nevadinu kate. Šitas gražus vardas putrinėlį. Rusiškai tu yra katinko. Na, kodėl taip tai nedrėksiu. Aš žinau, kad tamsto širdelė tai nėra tokia smarki, kad galėtų ką nors įdurti. Na, o rožių dagiliai, tai jeigu jie įdurtų, tai mylinčiam rožę tikrai neskaudėtų. Tas gerodo, kad tamsta esi labai kantrus. Nu taip, mano aniuolė. Nu, dėl tavęs, aniuolė. Tai aš viską iškintėčia. Mėla mano katinka. Oi. Ar aš galiu tikėtis, kad mano širdingiausi troškumai įsipildys? Ar aš galiu tikėtis, kad aš galėsiu tam tą, kada nors pavadinti savo pačiu tėvą? Nuo vieno tavo žodžių. O mano mėliausioji katinka priklauso arba mano gyvenimas, arba mirtis Nemuno gelmėse. Tamsta, tamsta, kelkis, sėskis ir paklausyk manęs. Ne. Nesikelsiu, kol aš neišgirsiu savo likimu. Taip. Prašau, tamsta, sėskis. Nu, klausaus. Tamsto žodis man yra šventas. Taip. Sėskitės. Na, tamsta turbūt supranti, kad moterystė be meilės yra labai dideliu sunkumu. O kadangi mes su tamsta dar labai mažai te pažįstame, taigi ir negalime žinoti tikrumo mūsų savitarpinės meilės. Todėl norėdami vienas kitą labiau pažinti, siūlyčiau mūsų galutinį susitarimą. Atidėti iki rudens. Antra vertus, gal tamsta mįslį, kad aš turiu pinigų ir tik dėl to nori mane vesti? Oi, toks dideliai ilgas laukimas, tai mane tikrai labai labai vargins. Bet aš turiu pritarti tamsto siūlymui. A kas dėl pinigų? Mėla mano katinka, tu nesirūpink, ne pinigai man rūpi. Man reikia tik tai geros pačiutės. Va, ne blogai, ir tie pinigai būtų. Taip, žinai, tik ne visą tiesą. O tamsa, tu manęs čia palauk, aš bėgsiu pasižiūrėsiu. Lauksiu, kaip gerai, geros pakstos. Tai bohu nedurna. Ot kad tik nors ta kvadinė būtų nors nuo šešių gorčių. Tada nusipirkčiau ant savo vardo gerą žemės gabalą. Ir tada nepatsadį būčiau pats savo vienas ponas. Čia mūsų broliams dabar taip ir gyvenimas. O tai vat mano draugas, Sabakinas. Turėdamas vos tik tai penkis nususus rublius nusipirko 10 valakų žemės. Tai jeigu aš turėčiau puodą sidabrinį, taigi aš galėčiau prisipirkti tiek žemės,
kad turbūt pats mokyklos direktorius be plauksnos ir popieros nesurokuotų. Užtektų man tada su tais multiais lietuvių vaikais terliotis. O tėvėjai Dudka, kiek tu jiems beaiškinkė, vis tau nesuprantu. Nesuprantu. O kitas kalės vaikas, tai tau dar ištušęs ir liežuvį parodys, arba špygą po stalu suraitęs tau pakis. O tėvė Dudka. Kad tik tai kliūčiau šitą podį, negalėčiau apsikabinti. Tegu boba čia dulkinasi su savo ūkiu, aš pasipūstęs padus, dumčiau į Maskvą prie savo meilutės Akulinos Ivanovos, kuriai lygios mergaitės nėra ant viso svieto. Čia žmonės kalba, kad atseitai čia lietuvaitės yra gražios. Lenkaitės gražus, nu neprilygti joms prie mūsų rusaičių, kaip tai kokiai tai liesai blėzingai prie nupenėtos kalakutės. Bet va, turi mano galvo vieną dar nepakaiu. Oi turi, čia žmonės šneka. Kad tai lyg tai pas Menčienę, kartais lankosi su vėjas bitį. Nu palauk, gyvate, joškinkot, atmūsiu. Aš tą bitę nuo Menčienės kaip katiną nuo skilandžio. Tik tai taip. Tai čia ponas Mėliauskis atvažiuoja. Jūs pamatysit, kaip mes dar pauliavosime linksmai su šito žmogom. Kaip mes jo patūksim. Ai, ponas, kaip gyvojai. Labai džiaugiuosi dar tos atvažiavimo. Morkulas ir ulendams sirkė. Ja, kaip gyvenėtė. O daktarai vienok niekada neserka, bet vienok labai staigiai miršta. O per daug nesidžiaug, šnapso tik tai. O, butelį turiu. Vienas tokio butelio vieno užteks, užteks. Iš viso, tai mėras, iš viso butelio gars neduosiu. Gerai tu žalsi perėti, kad mane raseitvas atgavai. Kol aš užsiplebėjau, būtelį išsivirduosiu. Eik tu, daktarė, nu ką? Nu ką čia dabar tokius niekus buvau prisiminti, nu? Da! Nesąmonė. Būk sveikas, profesoriau. Taigi, prašau. Čau! Ale tai tikras daktaras, nei tu manęs klausęs, nei pasižiūrėjęs, o žinai, kad aš jau biškį sergu. Ir tu man įpili šitų stebuklingų lašų. Tai gerk, šunė, ir būsi sveikas. O tu rūkštėlė. Na. Tai iš kur tu čia dabar gavai tokios birbatakės? Dabar ne, tris gorčius tokios įvėlė, tai vis rytuos niekaip persiris negaliu. Tris gorčius. Nu čia tai daiktas. Tai gal tu dar tai pamelavai, kad tik šitą vieną turi, gal tu visus tris ir atsivežiai, ką? A, va, vienok tavo smagurių, tavo lūpas tų smagurių neragaus, o tavo akis jų nematys. Tu geriau man pasakyk, kur yra ponė Menčienė ir ką tu čia veiki? A, ne ponė Menčienė, čia nuėjo kažkur tai apie puodų pasisukinėti, pietų kažkokių čia pagatavėti, žinai. Nu. Aš, nu ką, aš jau pro šalį ir užėjau pas Menčienę, šiandien tavo apsilankyti. Pro šalį. Pro šalį. Dabar. Tamsta langai po namos našlelės, pas kurias užuodė puodynės su rubliais. Aišiau tu, daktarė. No. Per daug šnieki. No, jo. Iš kur dabar čia kokia puodynė? Nu kur? Yra čia kur kokia puodynė? Nė. Nėra. Nėra. Va.
Nu, o jeigu aš... O taip imčiau ir apsiženyčiau su minčiedė, nu ką? O tai čia jau dabar būtų kokie dyvai? Ne, ką? Ne, ne. Nebūtų jokių dyvų. Kaip nebūs dyvų, kai aš sutikęs tamystos direktorių, pagirsiu labai gerą tamystos darbavimą į švietimą žmonių. Tai, kad tamsta ne tik tai mokyklose mokinius mokinė, bet ir našlelės po namus lankai. Ai, kai, kai, daktare. Tai jau man geriau direktorių neprimink. No. Jau tas direktorius man, nes jis visai apie mane jau ne kažką tai galvoja. No. Nu, čia, žinai, buvo tokia istorija. Aš galvoju, kad čia už savo gerą darbavimąsi, žinai, švietimėčio, na ir visa kita. Šiemet gausiu kokį dovaną, paaukštinimą, ar dar kokį ten galą. No. Tai atvažiuoja čia, na, dabar pas mane direktorius į mokyklą atsidažu iš Kauno, ten tokį, ten, žinai, nu, tos matos vandrą. Archimandrita! Nu, tai taip, archimandritas. Atvažiuoja su tuo archimandritu jisai. Taip. Na ir liepia mano geniausiam mokiniui Borkonui. Aha. Tai pasakyti šitą pasaką lapį ir varą. Lapį ir Krylovo pasakyti. Na taip. Nu jo. Na. Nu tas ir viską ten žneka, viskas ten gerai, viskas tvarkoj. Aha. Tai velnės dabar į galvą tam archimandritui užėjo paklausti. Tai sako, lapė yra, varna sako, tai kas yra žvėris ar paukštis? Varna, žvėris ar paukštis. Tu žinai, no. Borkūnas ir užsimyslino. Užsimyslino. No. O tas užpakaliai sėdi miliūnų, tas kimšas toksai. No. Jis jam tyliai sako, šabaka! Tai tas nieko nelaukdomas užlėpėjo, sabaką. Nu visi kaip ims juoktis, visiems toks juokas pagavo. Jau tas archimandritas, žinai, no. Tas archimandritas sako, tai kaip čia dabar yra, sako, taigi sako, sabaką turi tai keturias kojas, o keturias. Tai tik dvi. Vė. Na. No. Ir kaip viskas baigėsi? Nieko negiliavo. Negiliavo. Tas kaip įsikando Borkūnukas į savo durną galvą, tai sabaka ir sabaka. Sabaka ir sabaka. Tai tu žinai, ką man paskui direktorius pasakė. Na ir ką? Įpyko, išraudo iš balo ir sakė, tai barsukov, rodo moja, sako, tai barsukov pagalį učitelinską. O, teisingai. Taip tau reikia. Taigi mokit juos nuo pat mažumės kalbėti ir rašyti prigimtoj lietuvių kalbą. Tai jums ne tik tai rusų, bet ir bet kurią kitą kalbą išmokus. Aištų, kas tebuje pirmiausia mokosi kitoriškai, o tik tai paskui jau lietuviškai. O tu supranti, kad mislis geriau vaikšto, kada yra prigimtoj kalboj. O jūs mokytojas vadinasi. Tai dėkokit jūs jau tiems lenkams maištininkams, kad jie ten maištą sukėlė ir jūs čia pas mus ponais padaro. Učeitelis pasimokėlė. Oi, pas mus ir daugiaus vietelių ir ponas daktarius pas mus atvažiavo. Oi, kaip malu. Sveiki. Važiavau pro šalį, tai užsukau. Ten įsmos aplankyti, bet čia sutikau tą šungalį prasakovą, tai išnekučiuojam, tapsuojam. Gal sakiau ir tamsta laščiavį, tamsta, tai kad man dar gal dar anksti būtų. Nu jau, kaip anksti, nu kur čia anksti? Matušaitė, gerti pauna barsuko, va žiūrėk, kaip jisai laukia. Kokį sveikas? Na, sveikata mūsų vėlosios gražios vaikininkės. Oi, ačiū. Na. Na. Oi. Už mūsų vėlą gražią šeimininkę. Tai jūs, tėvi, gal čia vaišinasi savo vaikinu, pasižiūrėti ir kitą nors paieškoti. Nu, tu, nu, ne dėl disturbacijai. Nu, jau čia tą ratą. Žinai, daktare, ką aš tau pasakysiu? No. Ta minčinė puiki žmona ir verta šauno vyro. Ar to taip, kaip učitelis Barsukovas? O tai ką, aš jau negalėčiau būti jos vyru? Ne, nu kodėl, galėtų. Tik tai aš galvoju, ką jinai gero iš tavęs turėtų. Negi kalbė, gnardamas.
kaip meška avižas braukdama mauroji, o be to dar sriaubė šnapsą kaip veršis putra. Nu, neinteresna. Žinai, daktarė, man atrodo, tu per daug jau įsišnekėjai. Nu? Per daug šneki. Kodėl? Man jūs reikalo vidini. Tai gerai, dar aš matau, kad čia dar moteriška negirdžia. Aha. Tai girdėtų tai. Tu žinai, aš myliu Medžienę, myliu. Ir noriu ją vesti, o taip. Gerai. Nu, aš nesakysiu dar nei žodžio. Taip, moteriškai. Aš dar tau teisybę žodžiu pasakysiu. Tu myli ir nori vesti Medžienę. Ne, tu nori vesti tą podynę su rubliais apie prie žmonės tautyje. Ne, nu tai primenčiai, prie tos mešlelės, tai tą podynį. Žinoma, kad nebaigsytų, taip. Bet tolės ne taip žiekė. Geriau sakytum, prie podynės tai būtų neblogai retkarčiais ir našlikė, a? Na, neblogai būtų. Kad tai poetiškai šneka, a? Čia pas dyvas, žmogaus širdis tai neatmuoda. Gerai, mes tai žinom. Žmogaus širdis neatmuodus. Alus ne vanduo, o kunigas ne piemuo. Rodos dar vienas svečias atbilda. Atrodo, vitalai atadūzgia. Pats ar padarė? Reikalingas iš čia dabar, kaip turgys ant užgavėnių. Ar tai čia ir jis atvažiavau? Sveikas, ponas Bitė, sveikas. Važiau pro šalį užsikaudu. Aplankyk Menčinės, sutikau čia tarp šumlų į Brasikovą. Šnekučiuojam, šnapsuojam. Žiūriu, kad ir tamsta dar ant tuščios, a? O gal išgirsi taurelę? Neski ne kunigais pavėduoti, eit nereikės pas mus. Va, čia, vidėlė, čia, išgerti. Dėkui, ponai, nieko nevodės išgerti čirką. Bus geriau ant širdies. Aha. Būkit sveika, ponė Menčinė. Oi, tai kad reikėjo gerti pono Barsukovą. Ne. Prašau jūs gerti iš mano rankų. Oi, tikrai. Oi, iš tamstų rankelių išgersiu su didžiausiu mylingumu. Na ir sveikas butelį. Tik reikėjo gerti prie bitės, ne prie butelio. Čia prie kampos. Ei, jūs sveikėsiu gerti, Prašom, mes gerai žinom, kad tą vystą gaspadoriaus neturėdama pati turi rūpintis visą ūkę. Nu ką, ponas Bite, žiūriu, kad ir tą vystą prie tos našlenės lankais, a? O tai ką daryti, ponas Daktare? Nu? Laikas ieškoti poros? Nusibodo vienstipi būti. Vienstipi būti interesno. Ale galvoju, Menčinė, tai turi tris paaugusius sūnus. Ar tai išeisi gerą? Ai, man tai dėkui nevodė pos vėliausiai. Bus dar geriau. Nu? Nes vienas ganys arklius, antras galvijus, o tretysis, nu? Keulės ir žasis. Nereikės mums tai vieną piemens sakyti. Vesti vaikus į piemenis, tai yra barbariškas dalykas. Aš to niekada nedaryčia. O tai. Aš pirmiausia, tai savo vaikus išleisiu mokslus, o paskui jie pataptų valsčiaus raštininkais, o paskui prisirinkę nuo mulkių lietuvių pinigų pataptų dideliais polais, kaip tasai vat mūsų Bašmakovas.
Nu ir ką, aš patrolas? Aš čionai susisukęs į ragošką, į matufką, nieko neturėdamas. Ir per du metus nuo mulkių lietuvų prisirinko tiek pinigų, kad savo brangutę Akuliną Ivanovną šilkais ir rėgiai tviskėjo, aukštų blizdėjo. O išvažiuodami dar į Rusiną įsivežė tūkstančius karbonų ir daugybę visokių brangių daiktų. Aš už tai ir myliu Barsukovą. Visos žmonės laikykim savo broliais, bet ir broliu išmetinėkim, kad jisai pasitaisyt. Gali ponas mokytojas su savo vaikais sėžtis tai, kaip jam patinka. Mes tai prieštarausim. Ne, kodėl mes tai prieštarausim? Pačios vaikai tai būtų ir mano vaikai. O. Ne visai. Taip. Atsitinka ir taip, kad pačios vaikai nėra vaikais jos vyro. Ką daryk? Ką daryk? Galit margas vietas dar margesnis. Gerai. Jūs čia šnapsokit, čia pačiokit. O aš eisiu į lauką pasivaikščiot. Kažko tai musės po galvą ir pradėjo. O tu, Barsuk, aš tau patariu, tu, Barsuk, geriau eik prigulti. Prigulti. Kažinko, mes su Barsukovu vienas į kitą žiūri. Ach, man prigulti, jo. Tai aš dabar čia naėjau, atsiprašant. Į girtas, kaip koks paršas, kad eidžiau prigulti, ką? Ar aš girtas? Bažnyčioje šmilpauti. Taip! Aš esu urednikas, jeigu ką. O kas esate toks tamsta, aš norėčiau paklausti. Ką? Aš esu urednikas. O kas esi tu? Kas esi tu tamsta? Kas? Eikite savo po šimtą vėlių nuo manęs. O šimtai! Po šimtų vėlių! Paskutinį kartą galbūt tamstos klausiu, bitė. Aš esu urednikas, ar tu matai, kas aš esu? Petisovskiai! Pai! Kas yra? Ar jis nutikavai? O tai mane jis nutikavai, pojada tas razbainikas, jis padarė man tokį nevežlygas, kai man padarė man šie žirmos pasipylė. Sarsikov! Aš užmūsiu tą razbainiką. Eik tu prigojate! Kas čia atsitiko? Menčienė, tu mane čia užleidai visokiais razbainikas. Aš? Taip! Tu mane užleidai visokiais razbainikais. Aš tau pasakysiu, Menčelė, mano kojas šituose namuose daugiau nebus. Aš esu nikom nekalta. O kas negumojimo tamstas mano namuose, tai kaip tamsta nori. Maža pagaištis, trumpas gailestis. Aik, tai va, Menčelė, kokia tavo meilė pasirodo. Maža pagaištis, trumpas gailestis. Tu žinai, Menčienė, aš žinau, kad čia pas tavi lankosi visokie razbainikai. Lankosi visokie maištininkai. Aš žinau, kad lankosi. Ir socialdemokratai. Aš dabar eisiu į Raseinius ir paskūsiu tave žandarams. Ir tu pamatysi, Menčienė, kas tavęs dar laukia, kas dar bus pas va šitai. Jumskinkot, doklės savaką! Ai, kaip vaidė, eik! Jau, eik!
kas čia tokių įvyko? Kur yra bitė? Nežinau, pykstu ant jo. Nu kamgi padarė tokį negerumą mano namuose, ką? Atleidėjai moterų širdelį, neatleidžia vyrams visus nusidėjimus. Tik duokdė, tik saugok dėvę, jeigu nebent pakliuvai kur nors. Į gražios moteriškai sakau tev, į jos penklės ir įsižiūrėjai. Arba netyčia palikai kokie nors kojinė ar pirštinės. O tada jau gausi tokį pamokslą, kad 3 metus pas kleboną nesinorės nueiti iš pažinties, o tuo labiau pamokslo klausyti. Vyrai dažnai yra verti ne tik pamokslo, bet ir daug stipresnių persergėjimų. O ką mes vargšėsgi jums galime padaryti? Oi, vargšės. Taigi jie stiprus, kad pažulai užsispyrė kaip ožiai. Nu, o mūsų vienintelis, taigi tik tai ginklas pat kalbėti ir verkti. Ot, matušaitė, man mums tas jūsų ginklas kalbėti ir verkti, tai labiausiai reikia iš visų. Būtent dėl. Tarkatininkas atsirado, šiek žbytė. Pasakyk tu man, ką tu padarėjai tam knarkliui Barsikovui, kad jis tokį voltą pakėlė. O ką? Nieko. Pradėjus lysti į akis, 3 sykius aš jiems sakiau. 3 sykius. Eik tu nuo manęs po 100 renių. Nu? Tai ne, neklausiu jį duosiu. Neklausiu. Tai sykį neiškenčiau ir gali pūžrėkiau jį. Nepritinka tamstai namuose daryti tokį ermitelį. Gali pasklysti visokios kalbos, kurių aš visiškai nenoriu. Nu, nepyko, Trinėlė. Truputėlį pasikaršyvau. Bet antrą pasakius, nenorėjau, kad tas lūderis čia pas mus vaikščiotų ir pramanytų visokias kalbas, kurios galėtų ir mūsų draugiškumą pardyti. Žinai, norėčiau rytoj paduoti užsakus. Ir kad jiems išėjus būtų mūsų vestuvės. Ar pritarsi tu tam, Kotrinėlė? Visa širdė, visa širdė! Kotrinėlė, visa širdė! O aš perimdamas gerdžyvėjų rankelės, sakau jums viso labo, viso labo. Duok dieve, kad jūs meilė ir strategiją gyventumyt. Moterystė tik tada yra laiminga, kada jie papuošia tikrą savitarpinę meilį, o ne pašaliečių įsikešimas. To pralau bėte, imdamas savo žmonas našlę, pasižadė būti jos vaikams gerų tėvų, o ne blogų patėvių, kad neišsipildytų ant tavęs žmonių priežodis. Našlės duona ne visiems eina kunan. Stengsiuos išpildyti mano duotus priežadus. Tai ir atvažiavo tu manęs parvada, jau išbaro. Jau valada kaip laukia, tai... Kada su dievu? Oi... Su dievu? Ką? Ponas daktarė, tai gal ant kelionės išgerkime, sveikatą gerą... Na, ant kelionės tai ir pats ponas dievas liepiai. Na, dar eikit, veselėje, gyvenkit santarvėje, o aš būdamas kartais nenorėsia, judu aplankysiu. Gyvenkit. Nu, tai sveikatą visų! Aplankykit mūsų. Su jėvo. Su jėvo jis jėvo pavojau. Prašom neplėkti mūsų. Oi, Antonėlė. Klausyk, Antonėlė, aš padėdėsiu daktarą ir padausiu šingrybėliams darbų. Tu čia palauk. Vai, baigęs mano jaunas dienelės. Tasai brangus, jaunystės, liuosybės ir laimės laikas. Gana jau bus viliuoti jaunas gaspodinėlės, kurios mane tokį šustrą kriaučiuką labai mylėjo. Ir sūrės, svetoną, ir sviestų dailį šėrė. O ypatingai būdavo gerai klojasi ten, kur gaspodinėjau. O vyras, senas, lyguistas ir dusulingas, tai kriaučių gadinė. Krioklys vyrelis tik sriaubė sausus barščius, o kriaučelis tik šutino dešas ir kiaušinienę. O, dabar apsižengsiu su ta bobelė, bet žinoma čia vėl bus. Nei šio, nei to. Nors popšiai nelabai man limpa prie širdies, bet ve, turi podinę sidabrinių rublių, kurios paėmęs į rankas, žinosiu, ką su jais padaryti. Galėsiu ir su žmonėmis susieiti,
Ir su dailiai karuse tankiai pasimatyti. Popo džiaugdamasi, kad turi sveiką kailį, ties sėdi namuose. O mano posūniai turės dirbti lygiai su bernais, kuriuos aš visus tik tiraminsiu ir prižiūrėsiu. Kad tik greičiau glėbi paimti tą užburtąją puodynę, tada bitė žinos, kur yra medus. O gal duotum tą podinę su rūgliais, ką? Kokia podinė? Kokia podinė? Kokia ta podinė? Kokia podinė? Niekaip čia atėjęs. Bet tai, nu kažkaip dabar jau reikia taikytis, kad tam įstapilos daugiau negautum. Tegul jos velniai, eisim kur akis ves, o ko jos neš? Bet tai gal dabar jau neišpuola tamstai apleisti savo pareigą. Kaip ten visą kalbasi su tokia moteriškė. Todėl prašau ir su manimi. Tadu nebekalbėti. Tegul jie gildi. Prapuoliau su kelias nebokėlis. Nėduok tu dėvė jaunam apsižiūrės su sena boba. Aš jį sakau, kotrinėlė, duok tu man tos rublius, kurių turi pripiltą podinę. Aš imsiu su jais versis ir dar daugiau užpilnysiu. Tai ne, ant to meilingo prašymo, popa tik pastačiusi akis atsakė. Ar tu pasitai, iš kur bus pas mane ta podinė su rubliais? Turiu užkavojusi savo vaikams 30 sidabrinių rublių, kurių tu nepavostyti negausi. Vajai, tas atsakymas sugriovė visą mano lūkėjimą, aš baisiai supikau. Ir nusijuosęs diržą pradėjau bobą šventinti. Taip pat duko raganą, ėmė šaukti. O tada atbėgo tie trys vagiliai posūniai ir visi kartu supuolė su pliauskomis. Pirmiau atidaužė man alkūnės, kad negalėčiau apsiginti. O paskui
Tegul jas velniai skaudžiai sumušė ir strėnas. Ir pasijudinti negaliu. Gerai sakė daktaras Mieliauskis, jog našlės duona tai nieko ždami eina kūnan. Aš ir nepergyvensiu neamčiaus. Reikės vėl eiti per svietą kiaučiaujant, tik turiu pasitraukti tolin, kad niekas nesužinotų, jog tai puikiai apsitaršiau. Te pražunta buvo stais savo pinigais, o ant galo dar ta podinė yra iš viso tik vienas žmonių prasimanimas. O aš įtikėjau tiek tauzimais, ir esdamas seną bobą tik įdaviau kailį į darbą. Papuoliau į baisę vergovę. Na ir ką jau tu čia bambi? Likubagas kropas pabėrės, ką? Kelkis man tu štai jau ir eikančiant jau tu su vaikais. Pas mane nebus įdykas. Tebūl tave kolera su visais tavo vaikais ir visais vaikais razbanikais. Aš to nepjausiu šilu. Ką? Ką tu savo myslyje? Atėjęs čia ant viso gero, nori pasinaudoti ir dar ketini mane mušti, kad tu nesulauktų. Vat neįsi dirbtigi, neduosi valgiai. Neprašau aš tavo to valgiai. Gyvensiu sveika, man platus yra svietas ir aš visur gausiu duoju. O kur tu beeitum? Ašgi visiems papasakosiu, kad esi tinginys ir palaidūnas. Ne, bračiali, tu man neviliosi daugiau moteriškių, visoms pasakysiu, kad vedėj ir pamėtėj savo pačią. Šia to Antonėlį devintinės, nuo velnio tai apsižegnosi, o nuo senos bobos tai neatsikratysi. Reikės turbūt traukti į Ameriką. Eik tu nors ir į peklą, aš ir ten tave surasiu. Žinoma, nuo patukusias bobas nepasisėpsi ir pekluoti. Nu, Antonėlė, nu taigi, o kamgi tau nuo manęs slapstytis? Taigi, mūdavu galime ir gražiuoju gyventi. Nu, tai tik nedrįs daugiau manęs pakelti rankos. Tai jūs visi susitarė mane mušite, o aš tau stovėsiu rankas sutiesi, ar ne? Nu, Antonėlė, jeigu jau nepradėsi, taigi niekas ir neužkabins, Antonėlė. Aš tavegi labai mylėčiau, kad tik tu būtum darbštesnis ir meilesnis. Išpažinau, aš gerai tą tavo meilę. Na, kaip ant lauko šauksi, taip gyriuje atsilieps, ašgi negaliu leisti save mušti, na. Didelis čia mušimas, kad sudavo keletą diržų. Žino, jog dirba netrešta, o boba neperta, vat nieko neverta. Nu, Antonėlė, taigi aš nemaža mergaitė, kad priimčiau perimus. Nu, geriau gyventi meilį ir santarį, Antonėlė. Tai žinoma, kad geriau būtų, bet tai kad tu esi per daug šikšti ir neduodi tų pinigų. Antonėlė, taigi daug pinigų neturiu, reikalams tai užteksiu, betgi negalima laidžiuoti pinigų visokiems niekams, na. Kalbėk savo sveika, aš pas tave tai iš viso geros dienos nematysiu. Gailiuos daras jau su tam Barsukovui, vėl jisai būtų man geriau sukirtęs ir būtų pasirinkęs būti tavo tolušku. Draugos pagarbintas, sakau. Net negirdėjau, kaip ponas daktaras. Jis atvažiavo. Žodžiu, tyliai, kad užtikčiau jūs besibučiuojančius. Eidamas patilomis tamis, tu negerai turi. Nes vietoje malonės gali užtikti barbės ar muštynės. Oho, tai aš tikiuosi, kad jūs jau dievas davė kaip jūs duosi rankodas. Tikiuosi, kad nepragyvenė moteriškai nei 3 savaičių dar nesimušus. O vartus jau galėjo, a? Ai, ponas daktare, pasibarti gal ir nieko tokio, vat. O muštis tai tegu ožiai mušasi, tai visai teisingai. Teisingai, teisingai, teisingai. Ach, parvežė vėl mane į dvarą gyvulių gyjit. Karbunką gyvulius užpuolė, o taip. Va, ai tiesa, jūsų kaimino Rainio karvė taipogi susirgo. Vargšelė po vaizdėjimo nevaldo sveinų. Tai Rainys įtikėjo, kad tą karvę užbūrė blogas žmogus. Tai pakvietė burtininkę Magdę, kad jinai tą karvę jam atkerėtų. Nu, burtininkė Magdė atsisėdus už stalo, prisikirtus lašinių įvairiausių kitų dalykų, prisikirtus prie ulevojus, nuėjo į tvarką. Ten 3 kartus šoko prie karvę. Mat žmonės turi įtikėjimą, kad burtai nusiduoda iki 3 kartų. Taip ir mūsų Magdė, taip ir mūsų Magdė, taip nelaimingai 3 kartą. Šauk, kad kojos ilgom pančiakom liko ant karvės, o veidas paniro skistuose mėšluose. A? Bet jis sako, kad ta Magdė yra didelė burtininkė. Nu jau, netikėk, būtų šaitė, netikėk.
tai tik vieni iš manų žmonių paskalos. Aš paprašiau, kad Rainys ją atvestų čionai pas jūs ir mes pažiūrėsim, ar jau tikrai jinai yra tokia burtininkė, va? Ir aš taip mysliu, kad burtai yra tik apgaudinėjimas lengvatinių žmonių. Teisingai, bitelė. O savietai neturi jokios galybės. Teisingai, bitelė, tik tai gražiau moteriškų kerinčio sakutės turi. Labai stebuklinga, viliojančia savybė. Tai sakai, esi burtininkai. Ir žinai, daug buvo. Ir burtų įvairiausio, ne? O aš tau parodysiu, kad esu didesnis burtininkas negu tu. A, sakai, turi kažką tai tokio. Nagi. Aš turiu paparčio žiedą. O. Ir viską žinau. Viską žinau, paparčio žiedą. Tai gal parodysim tą paparčio žiedą, a? Nagi. Štai čia. Aha. Buvo skreitukė. Buvo. Bet nėra. Nėra. Jau pėdėjos ant astraidės. Tai pamečiu. Pamečiu. Jo, tu varčiau. Pamečiu iš vieno paparčio žiedas. O sakyk, iš kur tu čia atsiradai? Nu, va? Mūsų tokių mergų 12. Iš dangaus į žemę nukrito. O tuomet rymė. Tris dienas varpai skambinu. Tu aš tau suskambinsiu. Tu aš tau suskambinsiu. Tai sakai, kas dar turi paparčio žiedą. Ir žinai visus plovus. Na kągi, aš tau pažadėjau, tai aš ir parodysiu, kad esu didesnis burtininkas negu to. Na gerai, neškit man. Ką nors kas sukasi, reikia garba. Kas pakerėjo Raidio Kardę ir už ką ta nedorybę padarė? Už tai ir pakerėjo mano pačią gerąją karvutę. Mes pakarėjom, ar paskalysim? Jei mes jos garstai neįskandysim, tik atsimsim visus mums, kad jim daugiau žmonių nebūdėti. Nu gerai, guldėkit pamatę čia ant žemės. Vyručiai, aš tikrai nesu nieko kalta. Prisiekiu, nieko nežinau. Nieko mes pažiūrėsim, kalta tur nebūtų. Nekalta vyrai, gauna man žemės. Panulė, aš tikrai nekalta. Nieko nežinau, prisiekiu visų šventų. Nieko nežinau. O kodėl tu, jaunybė žmonės būdėje, a? Panulė, norėjau prasimaitinti. Tai štai dirbt niekada jie ir turėsi iš komisti. Vyrai, guldom jį ant žemės. Vyraučiai, prisiekiu, daugiau niekada nieko blogo nedarysiu. Neburtininkausiu, prisiekiu, paleiskit vyruvai. Tai ko prisiekiu? Prisiekiu. Iš tikrųjų prisiekiu, kad daugiau neburtininkausi, žmonių neapgaudinėsi, imsies darbo, iš darbo mėsi, ar? Prisiekiu. Tikrai prisiekiu, būsiu visiškai šventa, nieko blogo nedarysiu, nėra kanausiu. Na, žiūrėk, jaunybė,
Jeigu tu dar kartą pakliūsi man į rankas, aš tavęs gyvos nepaleisiu. Vyrai, paleiskit tą valką. Ponuli, ačiū tau. Aš dabar sąžiningai tarnausiu, neburtininkausiu ir niekam nekubiu. Oi, tu kas tave pažakti nesu? Oi, tu! Tau balsą šoks ant uodegų. Va tai. Ačiū, panulė. Ačiū. Viską padarysiu, kai panulė sakė. Ir karvutė tikriausiai pasi. O dabar, klausyk, pasakom, panulė, sudie ir eisim namo. Sudie, panulė. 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 Išdžiūvo burna, bet tau sienta petamakė. Duokit čirką! Čirką. Oi, daktaras, kaip visada su savo gerumo mes šiandieną tai nieko ir neturime. Mokušaitė užteks, manosios užteks, nu. Baisus dalykas. Ir sveikatą, mokusia. Va, išgerk kurią. Nu, tai kad, nežinau, man jau šiandieną gal ir pakaks. Nu, ko pakaks, nu išgerk, kitų galia, pažiūrėk. Čia kad akis nebūtų užputusios, va, pažiūrėk. Na, žiūrėk, Ai, daktarė, man kas sveikata, o reikia peštis. Peš. Aisiu geriau. Pečių pažiūrėsiu. Nu jo. Dėkui, bet kažin manęs nori to šnapsą gerti. Ei, dėl to paikį, šnapsą nesinori ir gerti. Taigi žinok, prie šnapsas prie žmogaus užgyvimo, naujo apsivedimo ir jo mirties valandoje buvo yra ir bus reikalingas. Išgerk, sakau, taurelį. Na, gerai. Nu, va, dabar jau kitą šneką. Na, ponas Bitėm, tai kaip sakyk, einasi? O taip su ponuli reinasi. Lyg važiuotų su rogėmis per smiltyną. Gerai perėtą kartą tą visą sakėjai. Na. Jok našlės duona, tai nieko žinam eina kumant. Va, va. Tai o su našlės sakais nesusibūškiai. Pots Bieliauski. Na. Vienas vaiks, geras vaiks. Du vaikai, et vaikai. Tai ar jums? O trys vaikai. Ujujui, o ne vaikai. Tai ar jums susimš? Ai, ganau čia gana buvo visko, bet girdėjau, ponia Venčienė turi puodinę su sidabriniais rubliais. Ir tu dėl to ją džiaugiasi. Žinoma, jei ne pinigai, tai nebūčia vedas sena. Boba turi čia tris sūnus. No. Aš jį pasakiau, kotrinėlė, duok tu matos rublius. Aš imsiu su jais verti. O kai boba pasakė, kad neturiu pinigų ir neduosiu, tai mane paėmė toks didelis nekantrumas. Ir aš nusijosęs diržą pradėjau nadažyti. O tada ant jo šauksmo atlėkė tie trys vagiliai posūniai. Ir visi kartu supolė su pliauskomis. Tegul nesveliai skaudžiai mane tada primušė. Primušė. Matai, matai, brolelė, kaip yra, kada žemės ant pinigų, o ne ant moteriškis. Nu, dabar jau viskas. Dabar jau tu prie altoriaus prisiekiai, dabar niekur dingti gali. Kur tu beitumis, tiek tada visą laiką lydės šitas šydas iš paskos, kaip ir tas vėlimas veselius. Nu, tai dabar nu ką dabar daryti? Tai mylėk ją ir jos vaikus ir pats būsi mylimas ir vaduojamas, aš taip manau, a? Manau, kad reikės turbūt tamės to žodžio paklausyti ir gyventi su pačia sutartėje. O, prakingai, bet prakingai, Matušaitė, Matušaitė! Nu, atrinu. Matušaitė, na, štai dabar jūs susitaikė ir kokie ten podinės niekai, kai tiek jums galvos neskau. Nu,
Susigalau. Antanėlė, aš dabar tau būsiu labai gera žmona ir labai tave mylėsiu. Kotrinėlė, ką? Nuo šio laiko mūsų gyvensime sutartyje. Taip. Kotrinėlė, ką? O gal duok tu man visgi tą potinę su rubliais? Ką? Kokia podinė? Nėra jokios podinės! Nu, ko sėdit, lūpas atveipę? Dar neteisingai yra sakoma. Našlės duon. Ne visiems eina kūnan. Pagalvoti. O, kokį sveikį.